Бажнича, кур išliko. Du pastatai išliko tam mieste. По вулкану сержима. Лена, дай сколько дива. А галю пройти? Гали. Мама, грежа по голове уже дала. Кас вакели? Лена, как ты дарай? Грежа дала. Лена. Сюка, если помню, если реке, полейля. Машина, вот. Seniausias medis. 2000 metų tą medžių. Kur tu seniausias? O kodėl yra vaikščiantis sikus, ar tai vyrėtis? Šakorinė šaka ir tampa naujas medis. Tai tas pasėdis šiandien. Jam 350. 350 metų? O, bet. Biškį buvo apsirikęs už tai. O, čia seniausias medis. O čia fikusas pasirodo. Prasiausias. Reikia kaip auga, auga. Čia. Ir paskui vėl čia. Reiktų savo. Korinė šako, 60 metrų aplinkui. Tai čia toks... Vyrtinis kanariečių endeminis augalas. Geriausia daryti nuotraukas yra iš tos pavėsinės. Arba ten, kur stoji žmonės, ten sienų padarytas startas. Seniausias medis, 2000 metų tą medžiui. Dinozaurų laikų dar. Сидобринец кожа, 300 грамм, сидобринец крыжи. Куба сдована, 1666, 16, 16. Да,